Sveiki visi, jūs žiūrite kanalą 9. Jūsų patogumui viso filmuko metu ekrano apatinėme kampe jūs matysite raudoną mygtuką, kurį paspaudę galėsite prenumeruoti mano kanalą. Šiandien jums parodysiu, kaip galima labai greitai, tiesiog per kelias minutes, patiems pasigaminti dietinį majonezą iš varškės. Jūs mėgstate majonezą, bet jums svarbu kalorijos, tada šis receptas skirtas jums. Taigi, mums reikės varškės, aš naudoju 9% riebumo varškę, pipirų, druskos, vieno kietai virto kiaušinio trynio, pusės citrinos, garstyčių ir žalumynų. Aš naudosiu krapus ir petražolės. Į indą, kuriame gaminsime, sudedame varškę ir šiek tiek įpilsime virinto vandens. Virinto vandens kiekis priklauso nuo jūsų naudojamos varškės konsistencijos. Su vandeniu nepersistenkite, nes tada jūsų majonezas bus skystas. Varškę su vandeniu reikės labai gerai išplakti. Masė turi būti vientisa, o konsistencija kaip tirštos grietinės. Kiaušinio trynį atskirsime nuo baltymų ir sutrinsime su šakute. Kiaušinio trynys taip pat keliauja į indą. Dar šiek tiek pamaišom. Druską, pipirus ir garstyčias dėsime pagal skonį. Garstyčias aš gaminu pati. Kaip patiems pasigaminti garstyčias, jūs rasite nuorodą video apačioje. Filmuko aprašymą. Išspausime citriną ir citrinos sultis supilsime į indą. Aš mėgstu, kad dietinėme majoneze būtų žalumynų, tai įdėsiu krapų ir betražų. Bet jūs galite dėti savo mėgstamus žalumynus arba nedėti visai jokių. Dabar reikės viską labai gerai išmaišyti. Dar kelios minutės. Štai ir viskas. Majonezą sudedame į stiklainį. Tikiuosi, kad jūs nepamiršote pagrindinių ingredientų. Tai gera nuotaika ir žiupsnelis meilės. Mūsų majonezas gavosi tirštas ir nekaloringas. Reikia paragauti. Labai gero malonaus skonio su krapų prieskoniu. Jei domina nekaloringi patiekalai, tai sekantis mano filmukas, taip pat jums. Aš virsiu 2 rūšių dietinę braškių uogienę, be cukraus ir su čija sėklomis. Gaminkime kartu, komentuokite, dalinkite su draugais, o paspaudę varpelį nepraleisite jokių mano naujienų. Ačiū, kad buvote kartu. Iki.